Aš esu Lietuvos gražuolė, mano numeris 25. Lygiai tiek pat, kiek ir keistuolių teatrui. Visus kviečiu į keistuolių didįjį koncertą. Aš labai myliu keistuolius, nes jie gyvena aukštinkojom. Jubiliejiniai keistuolių teatro koncertai. Kovo 1 dieną Kėdainiuose, kovo 8 Klaipėdoje, kovo 15 Kaune, kovo 22 Vilniuje, balandžio 4 Šiauliuose. Informuoja lrytas.lt Radio Centras.